Ta knyga yra nereali, nes jinai pasakoja apie tai, kaip mes dabar nenorim visai elgtis, bet karts nuo karto, gerai nemeluosiu, dažnokai mums gaunasi. Tai čia yra labai labai smagi eiliuota knygelė apie drakoną, kuris ateina į svečius ir turi išmokti tam tikro etiketo. Kad reikia, žodžiu, žinoti, ką daryti su indais, kai maistą suvalgiai, ir kaip reikia žaislus susitvarkyti, ir kaip reikia, žodžiu, praustis ir dantis valytis prieš miegą ir taip toliau, ir taip toliau. Tai šitoj knygoje tikrai pačia nerealiausia forma yra papasakota vaikams ir rutininis, ir toks tiesiog etiketo turbūt vertėtų pasakyti, bet tokie reikaliukai, kuriuos šiaip jeigu paprastai pasakotum, tai gal nieks tavęs ir nesuprastų, bet kai drakoną paimi į pagalbą ir į rankas, tai tikrai yra apie ką prieš miegą pasikalbėti.